Labas vakaras, gerbėmiai LRT.lt žiūrovai, sveikiname su jumis šiandien Saulės miesto, perimtas kamuolys. Ir dabar 6-0 ir su galimybe pelnyti dar vieną. Greitą ataką nutrūksta, Milleris bando pagauti reikiamą greitį, 2 taškai. Galba, Stankevičius laiku nusimestas kamuolys, Danusevičius 3 taškai, pataiko šiauliečiai iš toli. Organizatorių Džonas Elmoras, kai bus galimybė, bus pakeistas. Sliau žems į aikštę. Martinas Gecevičius antrąjį kartą šiandien metą pro šalį. Ermudui praktiškai nuo aikštės. Vaikus. 2 taškai ir pražanga. Svečiai. O Gintautas Matulis vienas užvaidžia dabar. Šulskis tarp dviejų varžovų, 2 taškai. Mūsų ekranuose prie grupės kovos, kur Lekūnas pataiko iš toli. Elmaras. Puikiai jis pakilo nuo suolo pirmoje rungtynių dalyje. Dabar galiai. Staniulis. O čia be jokių problemų. Reikėtų mesti iš toli. Nors po šių žodžių būtent Džeilinas Eilsonas. Žaidžia pats, iki galo ilgai išsilaikė Re Tomas Lekūnas. Stankevičius deda žingsnelį atgal, 3 taškai, praktiškai susirena, pataiko Eimantas Stankevičius. Jei net galėtų leisti savo pasitaupyti, Staniulis iš viršaus. Perdėjimas Guščiui, žaidimas nuo prieš du ir čia taip reikia žaisti. Bet mes tokie, kad mokytume Lekūnas. 98. 91 baigėsi šios rungtynės tokiu rezultatu. Labai rezultatyvus mačas, atkakli kova, daug stabdymų.